Labą dieną. Vėlgi Saulius iš Kauno miesto muziejaus tautinės muzikos skyriaus su jumis. Šiandien pakalbėsim apie Kalėdų šventę. Kalėdos visada naujos paslapties metas. Visame yra daug slapto neaiškumo. Juk Kristus, senelis, meilė, nekasdieniniai darbai, jie turi savo prasmes ir savo užduotis. Ir atvažiuoja lėlių ir kalėda, šaukia tradicinės dainos. Matyt, kviesdamos ją pasitikti, laukti ir be abejo džiaugtis. Džiaugtis nepaliečiamumu, patikimumu ir tikrumu, kad tikrai jau atvyksta. Nepravažiuos juk geležių ratais ir viržių botagais pyškindamos. Laukiam ir mes, ir vaikai mūsų. Gal dėl to, kad smagiausia yra laukti ir ruoštis sutikti. Laukiam taip pat kaip ir seniau, patikimai žinodami tikrumą Kalėdos atbūsiant. Eglutė, kurią puošiam per Kalėdas, tai tartum dalis dangaus mūsų namuose. Viršūnėje žvaigždė ryškiausia ir svarbiausia. Kas jinai? Kartu su Kalėdom juk atkeliauja į žmonės ir dievuliukas iš dangaus. Paskui jį, pasak mūsų mitų, dangaus kalvis Telievelis, kuris naujoje gimusiam nukala naują žvaigždę ir tviskia pačią gražiausią tą žvaigždę įkelia į dangų ir dangų ją papuošia. Paklausykim pasakų apie dangų ir kaip dangus nusileidęs į žmonės atsiliepia mūsų dainuose ir šokiuose laiku, kai jaukiai susigūžusiems kalėdas atveda. Neužbersiu faktais, bet tikru, tikiuosi giliu advento susimąstymu, kodėlgi ir ką mes šiuo metu švenčiam. Kalėdos. Kalėdų metą ir pačią Lietuvą jau mes turim jau seniai. Dar mes ir lietuviais nebuvom, o jau turėjom šitą šventę. Ir švenčiam tuo, ko turim, tai ką turim. O ko sulaukiam ir ko džiaugiamės. Kadaise Lietuvą dengė ledynai, nieko nebuvo. Ištirpo ledai ir pasiliejo marios mėlynos. 6000 metų – tai yra laikas, kai mūsų kraštuose jau buvo galima žmonėms gyventi. Tai daina pasakojanti apie lietuviško čia gyvenančių žmonių pasaulio sukūrimą, lietuviško mitinio pasaulio. Tada atėjo žmonės, sunkiai vertėsi, medžiojo elnius, kurie migravo. Atbėga elnės devyniaragis. Tai dabar galėtų būti skorpiono žvaigždynas, o gal netgi elnio ar žirgo lietuviškas to paties žvaigždyno pavadinimas. Taigi vėl, Kalėdos visada naujos paslapties metas. Viskas regis aišku ir vis tik lieka daug slapto žavaus neaiškumo.
Kalėdų senelėje, meilėje, kasdieniuose darbuose. Pačiu tamsiausiu metu žmonės dirbdavo, na, ką sukaupė per vasarą. Verpė, nėrė, siūlus tvarkė. O vaikai, kurie, na, būt ar mažučiai dar negalėjo kito darbo daryti, jie saugojo ugnį. Ir su ta ugnim vidury asla tai tokios molinės grindys, ne lentos, bet molinės grindys, jie saugodavo degančią ugnelę, šviesą. Vienas pagaliukas vadintas balana, jinai dega truputėlį, dega, paskui vėl pakeičia, degai vaikas pakeitęs, vėl rūpinasi tą ugnim, kad neužgestų ir kad visi turėtų tos šviesos pakankamai. O mūsų laukiamas kalėdų senelis, iš kur, sakosi, atvykęs? Ogi iš ten, kur pieno upė susidabro krantais. Kas ta pieno upė susidabro krantais? Jeigu pažiūrėsim į dangų truputėlį, pamatysit iš karto tą pieno upę. Tai dabar mūsų vadinamasis paukščių takas. Ta pieno upė, paukščių takas, ir yra kalėdų senelio gyvenama vieta. Tai ta vieta yra dangus. Aiškia, tas kalėdų senelis pas mus atkeliauja iš dangaus. Na ir vaikams ir saldainių, ir visokių dovanų patį tamsiausią metų laiką pridovanoja. Kalėdų metą pasaulis apsiverčia. Netgi dainuose sakoma, kad kalėdų rytą rožė inžydo. Na, pražydo rožė. Kas ta rožė? Na, galim sakyti, kad saulė greičiausiai. Mažytė dar tokia šalta, dar nedrasi, bet jau diena jau nugali tamsą ir jau pradės saulė būti gyvesnė. Ir atvažiuoja lėlių kalėda, šaukia dainos. Per aukštus kalnus, per žemus klonius, geležų ratais, viržių botagais pyškindamos. Na, tai tas laukimas reiškia netylus, bet gal tik susikaupęs, šiek tiek nedrasus, kas per padaras, kas per reiškinys bus tos kalėdos, kad, na, šitai pyškina. Dėl to, na, kviečia irgi susikaupus, susiglaudus jos laukti. Matyt, kviesdamas ją pasitikti, laukti ir be abejo džiaugtis. Džiaugtis nepaliečiamumu, patikimumu ir tikrumu, kad tikrai jau atvyksta, nepravažiuos juk. Pažvelkim į dangų, tamsų kalėdų metą. Pamatysit daugybę žvaigždžių ir dangus, artėjant kalėdoms, yra pats didžiausias. Na, saulės mažiausiai, tai reiškia žvaigždžių matysim daugiausiai. Ir vienas iš ryškiausių žvaigždžių spiečių, na, mes lyg tai žvaigždynų kartais ne visai teisingai pavadinam. Na, yra tie didieji grįžlo ratai. Juos ir Grigo ratais, ir Perkūno ratais būna vadinam. Astronomai jį pavadintų didžiąją mešką, didysis meškos žvaigždynas. Tik tai reikėtų prijungti šiek tiek daugiau žvaigždžių. Bet lietuviškose dainose, tradicinėse dainose, netgi kartais dainuojama, pavyzdžiui, vidury dvaro meška karo kalėda. Ir šita meška yra ne šiaip kažkokia, ir dvaras ne šiaip koks, tai yra dangaus dvaras. Meška yra danguje, ir jinai tam danguje karo, ir žiūrėkit, artėjant kalėdoms, žiūrėkit, ir dovanų ateina, ir kalėdų senelis nusileidžia. Yra tokia pasaka, kuri apjungia truputėlį dangaus žvaigždynus ir kaip jie tarpusavyje juda ir kaip jie, na, leidžia kurti pasakas. Kartą gyveno žirgas. Gyveno žirgas mūsų kraštuose. Jis buvo nuo seno pažįstamas lietuvių palydovas ir atkeliavo į tuos kraštus iš kažkokių šiltų kraštų liūtas. Jis susitiko žirgą, na ir sako jam, koks tavo vardas? Gerai, aš žirgas, o koks tavo, aš liūtas. Jie vienas kito nepažįsta ir nežino, kuris iš jų stipresnis, kuris kurio turėtų klausyti. Na, liūtas tai lyg žvėrių karalius, o žirgas čia toks didžiausias irgi žvėris. Sako žirgas, pabandykim pasigalinėti. Žiūrėk, štai yra ledas. Aš spirsiu į ledą ir pramušiu vandenį. Nu, žirgas tik atsivedėjo kanopą ir spyrė ir pasileido vanduo. Liūtas braižė nagais tą ledą ir niekas jam neišeina. Pabėgo liūtas, pusę metų pasislėpęs, tūnojo, kad tik to žirgo nesusitiktų tokio stipraus.
Gerai, atėjo pusė, praėjo pusė metų, jie vėl susitinka. Ir dabar vėl sako, nu pasigalinėkim šį kartą. Gerai, dabar eina jau ant kelio. Ant vieškelio atsistojo, sako dabar žirgas, na kągi, trenkim koją į žemę, ir kas išspirs ugnį, tas bus stipresnis. Žirgas geležinė kanopa kaip davė, iš titnago, iš akmenų pasipylė žiežirbos. Na, o liūtas draskė jis tą kelią, tos akmenys, nieko jam neišeina. Na, galvoja, tikrai baisus, reikia man turbūt neštų uodegą iš čia. Bėga jis toliau ir susitinka vilką. Vilkas klausia liūto, sako, kodėl tu liūtė šitaip pasiutęs bėgi? O ir jis papsakė, kokį baisų žvėrį sutiko. Žvėrį žirgą. A, vilkas žino, kad jau jis su to žirgu mokėtų susitvarkyti, bet sako jam, tu parodi, kur šitas baisus žvėris, aš irgi noriu pasižiūrėti. Na, liūtas drebėdamas jį ten nusivedė ir sako, nu, prie pat tai aš jau bijau einu, aš tave pakelsiu ir tu per kalnelį pamatysi. Liūtas pakėlė vilką, pakėlė, bet pakėlęs, taip prisiminė tą žirgą ir taip vilką iš baimės suspaudė, kad iš vilko net prakaitas ėmė sunktis. Kai pradėjo tie prakaito lašai nuo vilko ant liūto bėgti, jis taip išsigando ir taip metė vilką žemyn, kad tas vilkas ir galą gavo. Ir vilkas pabėgo, o žirgas liko sau sveikai gyventi. Tokia yra pasaka užrašyta, bet žiūrėkit, koks yra įdomumas, kad per Kalėdas ir per Joninių šventę yra va tie pusė metų, kai susitinka žirgo ir liūto žvaigždynai. Jie susitinka ir per Joninės, ten kur saulė nusileidžia, ten bando liūtas išskelti ugnį iš kelio, reiškia prie pat saulės laidos. O per Kalėdas, ten kur susitinka žirgas ir liūtas, ten ties žirgo kanopa ima tekėti saulė. Va toks yra, žvaigždynų susitikimo, tokia paslaptis, kurią žmonės sugalvojo žiūrėdami į dangų, nebe į žmonės, ne į žemę. Kalėdos yra jau nebeatskiriamos nuo advento laikotarpio. Na, advento mes vadinam tartum laikotarpį, bet reikėtų, truputėlį pasižiūrėti, kas tas yra adventas. Tai yra paprasta. Na, žodis nelietuviškas, jis lotyniškas ir reiškia atėjimas. Atėjimas, bet kieno atėjimas? Šioje vietoje jau atėjimas ne visai kalėdų, bet atėjimas gimstančio Kristaus. Jis gims po mėnesio nuo advento pradžios. Iškiai adventas 4 geros savaitės, tai paskutinis mėnuo, kada senais Kristaus laikais, dar negimusio Kristaus laikais, Marija, jo mamytė, buvo 9 mėnesį nėščia. Ir tai buvo, yra tas metas, kai paskutinį mėnesį turi susiimti ir tyliai, ramiai, džiaugsmingai, bet ne trankiai pasitikti ateinantį mažiuką gimsiantį kudikėlį. Tai jo tokia prasme advento siūlo krikščionių bažnyčia, bet jis yra labai graži, juk gimsta Kristus, gimsta nauja šviesa, gimsta galų gale naujas ir gerumas mūsų. Surinkim visą savo gerumą ir atraskim jame tą, kuriuo iš tikro norėtumėm ir galėtumėm pasidalinti. Gal pavyktų pasidalinti net su tuo neypatingai maloniu, bjauroku kaimynu ar skolingu broliu. Turėkim visą gerumą paruoštą pasidalinti, o kad lengviau būtų tai atsiminti, pasipuoškint savo namus visada žalia kvapne eglė ir tviskančiom lempytėm, dangaus žvaigždžių savo kieme ženklu. Побегу, эй,
kalėda, kalėda. Kur žirgų bėgta, ten rasa krėsta, kalėda, kalėda. Tu ir nubėgo į tėvo dvarą, kalėda, kalėda.